iki teismo tyrimo pareigūno, advokato, rastolio veiklai. Taip pat dėl teismo sprendimo nesusijusio su bausme nevykdymo, dėl fizinio skausmo sukėlimo ar nežinomų sveikato sutrikdymo ir dėl pasipriešinimo valstybės tarnautojui ar viešo administravimo funkcijos atliekančiam asmeniui. Dėl kitų nusikalstamų veikų, kurios buvo nurodytos Generalinės prokuratūros 2015 metų prašyme dėl ekstradicijos, baudžiamasis persekiojimas Lietuvos Respublikoje negalės būti vykdymas. Atkreiptinas dėmesys į tai, kad ekstradicijos proceso metu nevertinamas asmens kaltės klausimas, tai yra šiuo atveju konkrečiai Lietuvos teismų kompetencija. Dabar kokiegi turėtų būti atlikti pirmieji veiksmai po asmens faktinio sugražinimo į Lietuvos Respubliką, tai iki kreipiantis į teismą turės būti atliktas pranešimas apie įtarimą, na ir pačio įtarimo apklausa. Pagal teisės aktus, šiuo atveju ir kitais atvejais yra taikomas suėmimas 48 valandom ir per tą laiką asmuo turi būti pristatytas teismui, kad būtų išspręstas klausimas dėl kardomosios priemonės skyrimo. Čiagi jau spręs dėl kreipimosi į ikiteisminį tyrimą organizuojantis prokuroras, kuris atsižvelgdamas į visas bylos aplinkybės priims sprendimą dėl kokios tai kardomosios priemonės kreipimosi į teismą. Kas dėl ikiteisminio tyrimo veiksmų, aš norėčiau akcentuoti kelis dalykus. Pirma, kad iš esmės ikiteisminis tyrimas šioje byloje yra atliktas, yra likę pavieniai ikiteisminio tyrimo veiksmai, kurie negalėjo būti atlikti dėl tos priežasties, kad asmuo buvo pasislėpęs užsienio valstybėje, po ko vyko gana ilgai trukęs ekstradicijos procesas. Tai iš esmės atlikus šiuos veiksmus planuojama, kad artimiausiu metu byla bus pateikta teismui ir vyks teisminis bylos nagrinėjimas. Ramūnas Jakubauskas iš BNS naujienų agentūros. Prokurorė, tai ar jau galite patvirtinti, kad Neringa Venskienė yra Lietuvoje parvežta? Taip, mes galim patvirtinti, kad asmuo yra Lietuvos Respublikos teritorijoje. Kada ji buvo parvežta? Aš tik šį vakarą, aš tikslaus laiko nepasakysiu, nes iš esmės mes dabar, kaip nežinau, čia per šią parą kaip ir su laiku galinėjimas. Vakar apie 5 valandą prasidėjo daug signalų apie kažkokius tai konkrečius veiksmus, kurių mes dėje negalėjom patvirtinti, nes nu, faktiškai jų nebuvo. Tai dėl tos priežasties tikrai nesinorėjo teikti informacijos, kuri nėra patvirtinta. Kuri buvo laikoma ir kur bus laikoma, iki kol tyrimas bus perduotas teismui? Kokiu būdu jį buvo parvežta į Lietuvą? Tai irgi, ta prasme, klausimas adresuotinas policijai, o šiaip bendras principas, ar šitas asmuo, ar kitas asmuo laikomas tardymo izoliatorių kalėjime, nes, kaip aš ir minėjau, yra skirta, kada asmuo pasislėpė kardomoje priemonės suėmimas, 48 valandom ir jau asmenį grįžus į Lietuvos Respubliką yra pareiga stoti prie teismą ir sprendžiama, kokia toliau bus taikoma kardomoji priemonė. Nuo kada tos 48 valandos? Nuo sienos kirtimo. Kada tas buvo? Tiksliai nepasakysiu, šį vakarą, ta prasme, tai labai šviežia informacija. O tai kuriuo jinai jūs neįdėjau? Šiuo metu ta informacija dar nėra teikiama. Ar jūs šiuo metu Vilniuje? Tikslesnė asmens buvimo vietą mes jums pateiksime rytoj ryte. Gal aišku, kurios kardomosios priemonės gali būti paprašyta? Spręs prokuroras. Aš manau, kad tą komentarą jis galės padaryti, kada bus atlikti tie pirmi veiksmai, nes mes dabar realiai kalbam apie pirmas tas valandas, tai per 48 valandas reikėtų atlikti būtinus veiksmus ir tada jau spręs dėl kreipimus į teismą. Pagal šitos pateiktus tarimus, kad maksimali bausmė gresia? Gal kol kas neskubėkim žmogaus teisti ir, sakykim, vertintų dalykų, kurios... Bet ta baudimas kodeksas, sako, pagal tos straipsnius, kuriuos jūs išvardinote.
Aš nenoriu lysti tuos dalykus, nes aš nesu iki teisminį tyrimą organizuojantis prokuroras ir tikrai nenorėčiau kažkokios tai formuoti iš ankstinės nuomonės ar iškirst šios bylos iš kitų bylų. Iki teisminį tyrimą organizuojantis prokuroras, jis dar turi atlikti veiksmus ir priimti sprendimą dėl kreipimosi į teismą, su kaltinamuoju aktu. Į kurį konkrečiai teismą bus kreipiamas, į kurį miestą, į kurį teismą? Ne, dar aš tą prasme nenorėčiau atsakyti, nes ten yra klausimas pakankamai teisiškai vertintinas, nes asmuo yra dirbęs Kauno apygardos teisme. Tai iš esmės turėtų būti vertinama ir ta aplinkybė, tačiau tai yra teisinės procedūros, kurias atliks iki teisminį tyrimą organizuojantis prokuroras ir jau būtent toj stadijoje, jei kada bus nuspręsta kreiptis į teismą su kaltinamuoju aktu. Kodėl buvo jūsų nuomonė atmesti įtarimai dėl vaiko tvirkinimo informacijos apie privačius asmenis rinkimo? Kaip jūs tai vertinat ir kodėl tai buvo atmesta? Aš paminėjau, kad tai yra didžiąja dalimi teisinių sistemų skirtumai ir dabar yra tam tikros, sakykime, spekuliacijos ar komentarai, kaip vertint, kad čia nevatai užsienio valstybės teismas kažkaip pasisakė, tai tikrai nepasisakė. Mes turim teismo sprendimą užsienio valstybės tokį, kokį turim, mes jį esame įpareigoję vykdyti ir pagal tai, kiek yra leista, dėl kokio apimti kreiptis, dėl, sakykime, to teisingumo vykdymo, tas ir bus padaryta. Ar gali įtarimų daugėti? Ar neringos Venckienės elgesį po neliečiamybės panaikinimo Seime jūs vertinate kaip slapstymas? Tai ne mes vieni tik vertinom. Visi JAV teismai tai vertino, tai nežinau, čia atsakymas trumpas. Asmuo slapstymas. Prokurorės, sakykit, o kodėl neatskleidžiate neringos Venckienės dabartinės buvimo vietos? Kokiu pagrindu? Šiuo metu tai dar neskelbtina informacija. Ne, pradėsim gal nuo to, kad šitam procese pagrindinis dalyvis yra policija ir aš tikrai pasiūlyčiau kreiptis tiesiogiai į juos, o iš esmės kiek teko bendrauti proceso eigoje. Aš tik noriu jiems padėkoti, kad jie profesionaliai vykdė tą savo darbą ir tas darbas yra atliktas. Bet prokuratūrai žinoma jos dabartinė buvimo vieta? Taip. Prokuratūrai žinoma. Prašau, galėtų pasakyti, fiziškai byla yra kur, Kaune? Taip, tai Kauno apygardos prokuratūroje. Dar papildau, kad rytoj tikrai bus papildoma informacija, dar pakviesim į vieną spaudos konferenciją ir galbūt jau ir Kaune. Ar yra teisiškai galimybių papildyti bylą, arba į tarybus ir papildomus pakeitimus? Toj apimti, dėl ko, sakykime, tai nebuvo teismo sprendimo vienareikšmiai, ne, tačiau teisiškai, jeigu kažkokios tai naujos aplinkybės paaiškėtų, pradžiai turi tos aplinkybės paaiškėti, o tada galima kreiptis į užsienio valstybę, šiuo atveju Jungtinės Amerikos valstybės, kad būtų išplėstos baudžiamo persekiojimo ribos. Tai reiškia, kad galima būtų vertinti ir kitas nusikalstamas veikas. Ar planuojama peržiūrėti, atnaujinti kitas bylas, kurios per tuos 10 metų pradėtos? Šiuo metu aš susilaikysiu nuo komentaro. Vienas dalykas, tyrimą atliekantis prokuroras, sakykime, savo to tyrimo ribose. Jeigu atsiranda kažkokios tai naujos aplinkybės, jeigu yra pagrindo nagrinėti, tai be abejo, nes prokuratūra turi profesinę pagrindą, pareigą tą vertinti ir atitinkamai reaguoti, bet kol to nėra, tai... Ar šiuo metu ji jau yra apklausama ir ar turi kažkokių jau skundų reikalavimų, nes paprastai turėdavo? Kol kas apie skundus negirdėjau. O kokias vietas sutinka bendradarbiauti? Nebuvo kol kas pirminės apklausos dėl sveikatos, aš nežinau, matyt, kaip ir mes visi turim gerą, stiprią sveikatą, nepaisant vakaro laiko. Kas jai galėtų grėsti už tuos nusikaltimus, apie kuriuos kalbėjote? Aš, kolega, jūsų jau uždavė tą klausimą, aš nenoriu kartuotis. Teisingumą Lietuvoje vykdo teismai, tikrai nesinorėtų kažkaip, sakykime, per atsakymą klausimą, formuoti kažkokią tai nuomonę, vienokią ar kitokią. Kalta, nekalta, kokia laisvės atėmimo bausmė bus, nebus. Čia yra tokie samprotumai, man iš principo pagal profesinę etiką nederėtų komentuoti, nes aš dalyvavau daugiau, sakykime, susižinojimo su užsienio valstybė procese, o
pačią bylą jau savo organizavimą atsakingas Kauno apygardos prokuroras. Ar nemato ženklų, kad dalį galbūt kaltinimo amerikiečiai galėjo nesutikti dėl galbūt prasto Lietuvos prokuratūros surašymo? Na, tai matytas būtų atsispindėję atitinkamuose teismo sprendimuose. To nėra, todėl aš nežinau, aš vertinu, kad vienas dalykas, jeigu tie dokumentai būtų pateikti netinkamai, tai paprasčiausiai būtų nepriimti pirminiai stadijai. Tai... Bet kad keturi tik tais įtarimai liko iš 13. Tai yra užsienio valstybės teismo sprendimas ir aš sakau, reikia turėti mintį, kad tas procesas JAV tikrai buvo intensyvus ir visos procesinės skundimo galimybės buvo išnaudotos. Jau, sakykime, jau ta paprasta kalba, kalbant, tai tikrai su tokia agresyve gynyba ne kiekvienoje byloje yra susidūrimo. Gal dabar jau galite pasakyti per tą laikotarpį, kai kreipėtės į Jungtinės valstijas, ar buvo bendradarbiaujama iš Neringos Venckienės pusės, bent ar visiškai ne? Nu, matot, aš nelabai norėčiau vertinti, jos pozicija yra pakankamai aiški, nes iš vienos pusės apie nusikalstamas veikas čia mažiausiai buvo kalbama. Kalbama buvo apie kai kurios dalykus, kurie siejas su kažkokiais tai politiniais vertinimais. Pradžiai vertino politinės, sakykime, galimas įtakas Lietuvoje, kaip tai siejasi su procesu, po to paaiškėjo, kad ta prasme, netinkamas procesas ir Jungtinėse Amerikos valstijose. Nežinau, aš nelinkęs komentuoti, jų teisininkai gali pasakyti, bet pozicija, manau, žmogaus paaiškės artimiausiu metu. Nes iš esmės aš manau, kad šitoj byloj visos pusės bent jau, sakykime, turėtų būti linkusios į procesinį bendradarbiavimą. Byla yra pakankamai aiški ir tikrai yra pagrindo greitą viską išsiaiškinti. Taip, na ir paskutiniai klausimai. Jūs paminėjote agresyvę gynybą, gal jūs galite konkrečiau pavardinti, kas tai yra agresyvi gynyba? Nes vienas skundų rašymas nėra agresyvi gynyba. Nu, matot, kada sakykime, teisinį procesą yra įtraukiami politikai, formuojami kažkokią tai visišką neigiamą nuomonę apie valstybę. Mes susidarėm kai kuriais atvejais su tais dalykais, kada man bandoma maišyti, sakykime, teisinius procesus su kažkokiais tai kitais procesais. Tai nėra iš esmės įprasta praktika, nes teisinė sistema veikia savarankiškai. Kaip jums atrodo, ar tas visas slaptumas sukurtas aplink visą šitą sugražinimo procesą nepridėjo jėgų tom sąmokslo teorijoms vyrauti, nes šiandien bent jau kas vyko viešoje. Jūs nepykit, bet aš nežinau, mes turim tada kalbėti apie tą 200 atvejų per metus, kada mes kuriam kiekvieną tą individualią sąmokslo teoriją, kada atvažiuoja kiekvienas žmogus. Šitas rezonansinis įvykis turbūt. Rezonansinis įvykis yra tiek, kad žmogus turi atvykti į Lietuvos Respubliką saugiai, pavojuojantis asmenys taip pat turi būti saugus ir, sakykime, viešoji tvarka taip pat turi būti užtikrinta. Ji buvo teisėja, parlamentarė ir tai turbūt išskiria ją iš kitų privačių asmenų, kurie yra sugražinami, ne? Šiuo metu aš nežinau, aš neturiu duomenų, kad jinai būtų teisėja, neturiu duomenų, kad jinai būtų parlamentarė. Nu, matot, mes visi Lietuvos Respublikoje esam lygus piliečiai. Tai dar kartelį dėl tikslumo, ar šiuo metu matot indikacijų, kad galėtų būti kiti kaltinimai, prašom amerikiečių? Šiuo metu, ne. Kiek aš esu susipažinęs, to kas tikrai negaliu to patikti. Bet jeigu tokių įtarimų kažkokių kiltų, galima būtų kreiptis į... Be abejonės, jeigu bus teisinis procesas dėl, sakykime, tas baužimo persekiojimo ribų išplėtimo yra įmanomas, tačiau turim jau kalbėti apie kitas veikas. Jūs sakėt, kad iki teisminis tyrimas daug ten darbų padaryta, tai po apklausos, kas dar lauktų šiame tyrime? Tai iš esmės... Asmo turi susipažinti ir tie. Ir jeigu ten tas procesas nebus kažkokio tai būdų stabdomas ar vilkinamas, aš tai žiūrėčiau pozityviai. Ten ta byla turėtų greitų artimiausių metų pasiekti teismą. Jeigu nebus kažkokių ten, sakykime, tų trikdžių, bet kas siejasi su prokuratūros, būtinais atlikti veiksmais jie yra padaryti. Ir artimiausių metų mes prokuroras planuoja juos padaryti.
Paskutinis klausimas. Prokurorė, o sakot, kad tyrimas yra Kaune, Kauno prokuratūroje, ar tai reiškia, kad Neringa Venskienė irgi laikoma Kaune? Mes jau kartojamės. Jūs tą klausimą kitaip uždavė, tai aš nežinau, man pakartot tą atsakymą, ar galit? Gerbiami kolegos, tikslią naujausią informaciją jūs netrukus rasite išplatintą mūsų interneto puslapyje ir jum kaip mūsų informacijos prenumeratoriam. Taip pat mes pasistengsime atsakyti pagal galimybes į jūsų klausimus rytoj ir vėlesniu metu. O dabar dėkojam dar kartą visiems atvykus, dėkojam už dėmesį ir linkim visiems gražaus vakaro.